Kilometro. Alfa Romeo. Aukštį. Alfa Romeo, čia kilometro aukštyje mes čia. Vienas užduoda klausimą, kitas pakartoja klausimą. Turi patvirtinti informaciją, kad viskas, nuo šiol ir mes tai. Biurokratizmas toks. Jenki, Romeo. Ir dirbsiu nebe 8, nes 16, nes užtruks pakartojimas. Nu, matomumas, aišku, kilometro aukštį nekoks. Negali būti savivalės, reiškia, skrydžiuose, nes lėktuvas vienas turėtų kilti, bet jisai kilti su kursu 08, tai reiškia į tą pusę. Dabar, va, šiuo metu kažkada turėtų jau... Ar leisi tą galvoją? Dar nėra. Ne.